Technologijos verslui. Įkurta viena didžiausių ir moderniausių Lietuvoje mobiliųjų aplikacijų laboratorijų, kurią Kauno technologijos universitetas įkūrė su partneriais AppCamp, Omnitel ir Samsung. Pritraukti 400 tūkstančių litų investicijų į jos įrangą ir paslaugas. Praktikos darbus prototipus joje kūrintys studentai jau pristatė daugiau nei 30 darbų. Kauno technologijos universitete pradėjo veikti pirmasis Lietuvos universitetuose startuolių inkubatorius Startup Space. Per pusantrų metų startavo 27 naujos įmonės, sukurta 50 prototipų, pritraukta daugiau nei 500 000 litų investicijų. Parduoti 1000 žaidimo Orboran kopijų. Internetinių kalbų mokymos įrankį BlueBlue naudoja 50 tūkstančių vartotojų. Sausį pasaulinėje rinkoje pasirodė žaidimas Never Future, į kurį investavo Suomijoje Aalto universiteto, Nokia ir Microsoft įkurtas pradedančiųjų verslininkų akceleratorius appcampus.fi. 2014 metais pradeda veikti Kauno technologijos universiteto nacionalinės atviros prieigos mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros centras Slėnio santaka dalis. Į centro statybą investuoti 55 milijonai litų, į naujausią mokslinę ir technologinę įrangą 90 milijonų litų. Per pirmuosius veiklos metus Kauno technologijos universiteto inovacijų ir verslo centras verslo ir pramonės užsakymų atliko tyrimų už beveik 2 milijonus litų.